Esu Rasa Žiedė, buvau Taurinskaitė, o čia mano tėvo darbai. Baigtų darbų paroda ir kai kurie yra pasirašyti, kaip ir baigtiniai, bet vat, paskutinių metų darbai yra nebaigti. Ir labai įdomu pasižiūrėti, kaip jisai tapė. Čia yra, kaip pasakyti, darbo procesas. Prieš tai man pasakoja ir man labai įdomu, kad pats menininkas netgi niekada nelaikydavo darbo baigto, arba būdavo jis tiesiog padėtas ir jis turėdavo naują gyvenimą, kuomet jis sugalvodavo, kad galbūt jam jis nebepatinka arba dar nepatinka ir tada tęsia toliau. Jo, būdavo taip, kad ta prasme netgi ir baigtinį darbą užtapydavo ant viršaus ir padarydavo jau iš to darbo kitą darbą. Arba būdavo taip, kad tas darbas ilgai stovėdavo. Kelis metus, kol jam šaudavo į mintis, kad jį reikėtų pabaigti. Tiesiog daug tų drobelių būdavo sudėtus, kurios vieną patapė, kitą patapė, paskui padėjo, paskui atėjo vėl toks įkvėpimas ar gėlių, ar dar kažkoksai, ar vat, šiuo metu tas darbas padžiūvęs, nes reikėdavo, kad tam kitam sluoksniui, kad aliejus padžiūtų ir toliau tapytų. Tuos paveikslus rotuodavo. Vieną užtapo, tada biškį pasitraukė, netgi prie to pačio, tarkim, tapo du. Vienam čia, kitam čia reikėdavo tos spalvos ar ko, paskui juos atidėdavo, nes jie turėdavo palaukti padžiūti. Paskui gal įsitraukdavo kokį portretą, jeigu kažkas ateidavo pas jį papozuoti. Ir taip dėliojasi, tie darbai ant to molberto judėjo. Čia yra jo kampelis, ne visiškai toks, kaip buvo jo namuose, bet jisai principe taip ir dirbdavo. Čia jo yra molbertas, kurį kažkada jam draugas padovanojo. Čia yra paletės? Čia jo paletės, paskutinės paletės. Jos buvo netgi aptrauktos plėvelė, gal dar šiek tiek išliko, nu aišku, 4 metai, bet dar kvepia. Čia jisai taip dirbdavo, pasimažinęs molbertą, sėdėdavo ant vežimėlio iš žemo ūgio, tapydavo darbus. Vieną ant kito dėliodavo, vieną patapydavo, paskui kitą perokiruodavo, kitą tapydavo. Baigtinių darbų šioje ekspozicijoje. Ir labai tinkantis, nes absoliučiai atvaizduoja jo darbo kampelį su gėlėmis, su visom spalvom, ten yra radijukas, obaliukai ir dažai. Draperijos spalvos. Taip jisai ir nutapė savo kampelį. Pat mes su tėvuku retkarčiais išvykdavom kur nors į gamtą, nes jiems reikėdavo tos medžiagos. Tai ta medžiaga pagrinde buvo jo nuotraukos. Nuotraukos vat, iš Klaipėdos, iš kokių nors gamtos vaizdelių, kas jam patikdavo pajūrys. Malūnai rinkdavo visokius vaizdelius. Jis pats fotografuodavo? Ne, jisai man nurodydavo, ką reikia nufotografuoti. Žinoma, aš pasimdavau fotoaparatą ir mes iškindavom viską, kas jam patikdavo. Jau paskui perpratau aš jo, kaip pasakyti, braižą, poreikį. Ir nu, čia tos nuotraukos gal nėra tokios išvaizdės, bet jisai vieną kitą dėliodavo ir taip gaudavosi jam
kūriniai. Eidavom fotografuoti, tai iš tų nuotraukų atrasdavom tos miesto kampelius, kas jam tai aktualu buvo ir... Nes jeigu imtumėm dėlioti nuotraukas, ko gero būtų krūva, krūva yra vat, kažkoks fragmentas įdėtas, objektas. Kažkoks, ar ne? Kažkur patiko ten banga, arba vat, reikėjo debesies kokio... Fragmento. Taip. Kaip jau kurie matosi, ir va. Ir gėlės, nes, pavyzdžiui, va čia tai nerealiai. Kieno čia fotografuota tavo? Čia tikriausia mano, arba tikriausia mano bus fotografuota. Vyras, kuriam patiko gėlės. Taip. Ar jis dovanotavo tau gėlių? Jisai man? Ar tu jam atnešai ne, gėlių? Nu, jam gal dovanoti man gėlių buvo sunku, nes jisai buvo ratukose ir nusileisti iš trečio aukšto ir kažkur keliauti, bet jam dovanot gėlės buvo labai smagu, nes jisai, aš jam dovanodavau gėlių. Ir jisai pats gaudavo. Ir pats gaudavo daug gėlių ir po parodos atidarymo, aišku, visai būdavo, bet jas tapydavo toliau. Mhm. Tie 10 metų paskutiniai jo gyvenimo 10 metų, kuom jie buvo ypatingi tau? Man tuo, kad aš kažkaip atsisukau į tėvą ir pagalvojau, kad jisai toks unikalus ir kad negalėčiau jo kūrybą simti ir paleisti taip pat vėjais, kai aš matau, kad jisai toks talentingas. Tai, o jam buvo labai sunku, tai pradėjau pirkti šio darbus ir nešti galerijas. Po to įvykiam susikloščius, pirkdavau tiesiog drobes, dažus. Ir jis tiesiog tapydavo ir taip sukaupiau nemažą darbų dalį. Čia paskutinių darbų yra šitas žalio portretas. Jį tapė iš atsiminimų? Jį tapė iš atsiminimų. Jam buvo labai svarbi persona, buvo ir draugas, ir daug ko menininkams padėjo, ir jam taip pat, tai buvo Žalys. Liko tokie atgarsiai, nes vis rašo kokie mokiniai, kad jį pažinojo, kaip gera buvo su juo, arba per parodas visą laiką aplankydavo mokiniai, arba skambindavo jam telefonų, kurie, tarkim, Anglijoje net jau išvažiavę ir gyvena ir vis prisimindavo, koks jisai buvo geras mokytas. Jisai buvo reiklus, bet ir geras mokytas. Matyt, jisai turėjo tokį santykį su mokiniais, lygų santykį. Tai matyt, tai ir pavergė. Paveikslas, kaip tik, vat aš jį, čia jo, vat yra parašas, pakabinau atvirkščiai nei parašas, nes atvažiavau ir buvo darbas, tai buvo, ar ne? Atvažiuoju ir sakau, nu tėti, sakau, nežinau, čia galbūt matyt buvo darbas apačioj gal užpaišytas, užtapytas. Ir sakau, nu va ta vieta, sakau, kažkaip tai nežinau, nu va, sakau, čia man toks kaip horizontas, sakau, pažiūrėk, sakau, tau taip netrodo, kad va turėtų būti gitara, kad jinai guli tose gėlėse. Ir taip tėtis sako, nu gal, sako, žiūrėk, tikrai toks tolis atrodo, čia tas nuvirtusios gėlės, juk niekas negali pasakyti, kodėl jinai turi būti jinai va taip pastatyta, ta gitara. Nu, taip irgi gerai žiūris, ar ne, bet tas tolis. Nu, taip išliko tokia, ant tokios dilemos, kad tas darbas gali būti ir taip, ir taip. Tai va, mūsų toks pasišnekesys buvo. Jam labai patiko, 15 metais jisai dalyvavo stovykloje, Orvidų sodyboje. Prikalbino galų gale Borisas Jokubauskas, jo mokinys. Jisai be galo džiaugiasi tuo, kad jisai sudalyvavo. Tai buvo paskutinė jo tokia stovykla ir jam, kadangi tai patiko, tai jisai savai įsiamžino net su ratukais. Kad jisai būtų vat toje
Arvydų sodyboje. Toks grynas? Toks grynas, toks va tikras. Koks jisai yra, ja, koks jisai buvo. Dažnai atbėgdavau pas į dirbtuvės, čia dirbtuvės buvo. Jo, tai mirkdavau tuose dirbtuvėse, jis man duodavo tų dažų, tepliotis, duodavo, aprengdavo kokiu nors ten skarmalu, ta prasme, kad neįsitepčiau, ir duodavo tų dažų. Tos rankos visas būdavo aptepliotos ir reikėdavo paskui su tais kėdikliais valytis, bet kaip smagu būdavo pasiterloti kažkokią, kažką nupiešti. Tai. Ir būdavo tas toks ryškus momentas, kad pas jį ateidavo ten kokie aktoriai tenais. Juos tenais tapydavo, medikai kokie nors ar ten šiaip, nu, ir vis rokiruodavosi, tos dirbtuvės buvo tokios atviros, tai kas nors įlėkė kokį darbą nusipirkti, tai dar, tai jisai tose dirbtuvėse ir pats gamindavosi ir porėmis, ir drobės temdavosi, nu, tas toksai, vat, toks ryškus prisiminimas, vat, iš to, vat. Tiesiog labai mylėjo šitą kraštą. Jisai nenorėjo jokiais būdais kažkur iškeliauti. Jisai atkeliavo čia, va, taip įsėdo ir tas kraštas jo patapo mylimas. Ir tas senamestis, ir upė, ir marios su meldais, ir Juodkrantė, Nida, jūra. Aštuoniasdešimtmečiu jisai būtų ruošęsis dar kažkokių grandiozinių darbų, kažką parodyti vis naujo, šviežio. Nu, jam buvo gyvenimo tikslas, ta prasme, tapyba ir parodos. Tai tikrai jisai džiaugtųsi ir be galo jaudintųsi prieš tokią parodą ir labai džiaugtųsi, kad jisai turi kažką parodyti. Paskutinis Algirdo darbas šitas. Ir jisai tikrai yra užtapytas ant kito. Čia buvo gėlės 2009 metais, o čia 16 pasirašytas. Iš tų, tokio kaip ir iš paletės, gal jisai dar ir paletė iš čia buvo pasidaręs. Bet toksai, vat, nuostabus darbelis likęs paskutinis.